prarasta tradicija, su labai didelė įtaka sceninio šokio ir su tuo įvaizdžiu tokiu vat, propaguojami visai kičinio netgi tokio varianto, kur kitos šalis nelabai ir turi. Ypač vat vakarų, ten Skandinavijos, tie kraštai. Aš tiesą klausiau šitų vengrų, sako, pas jūs buvo tas baletas Moisejevo ant scenos? Jis sako, buvo, buvo, bet ten labai greitai, kadangi pas jūs labai gyva tradicija, tai jie matė tuos skirtumus, galėjo lyginti ir va, dėl to tie šokių namai paskui labai stigiai išpopuliarėjo. O mes va turim tokią situaciją. Ir iš tikrųjų tada reikia jau dar kitokių metodų ieškoti. Ir va, man labai patiko, kaip Mats Nilsson, jisai sakė, nu iš tikrųjų mokymas jisai gali nuvesti iškreiptą šokį. Jisai tiesą sakant, stengiantis kaip muziejinė vertybė pakartoti tai, kas buvo, bet turint blogą suvokimą to šokio, vien tik tai skaitimą, schemas gali gauti visiškai kitą variantą, kas iš tikro buvo, ir nueiti į tą unifikavimą, tą kaip tik negyvą šokį. Ir tiesa, dar labai geras yra Egil Bakka, norvegų tyrinėtojas, toks vienas straipsnis buvo. Jis sako, aš išaugau tokioj, vat, kaip tik, nu, miestelėje tokiam, kur buvo jau pas juos, tas šokio judėjimas, tarp kitko, prasidėjo nuo 20 amžiaus pradžios. Tokie kaip mūsų va šitie šokių klubai pas jos nuo tų draugijų steigimo, bet ten palaipsniui irgi atsirado šokių mokytojai, kur suniveliavo ir padarė tuos vienintelius variantus. Sako, aš galvau, kad aš esu geras šokėjas, aš žinau tą tradiciją. Bet jisai paskui, būdamas studentu, sugalvojo, gavo lėšų filmuoti, eiti kaimus. Ir jisai staiga atranda, kad ten visai kitaip tie šokiai atrodo. Ir jisai ten paskui pavadino, kad va tie, kurie ten kaime šoko, šoka, yra tradicijos tie owners, savininkai. O va tie pasirodo yra users, tie, kurie naudoja tą seną tradiciją savo gyvenimui ir ją iš tikrųjų šiek tiek keičia. Ir va, padarė žmogus labai didžiulį, didžiulį darbą. Jis tai daug, daug metų vaikščiojo, jis tai daug filmavo va, tos kaimo žmonės. Su jis kalbėjo, kad jo buvo net toks metodas. Jis tai daug, daug kartų filmuoja tą patį šokį. Paskui pasisodina tos žmonės, su jais kartu žiūri tą nufilmuotą medžiagą, gaudo jų replikas, jis irgi fiksuoja, dar jų klausinėja, paskui dar viską transkribuoja, reiškia, išrašo tą sistemą šokio užrašymo, sulėtintų vaizdu, įsižiūrėti kiekvieną detalę, kaip tai ten pakyla, ten kurioje vietoje, kurios kojos ir panašiai, ten struktūrinės analizės metodai prasideda ir taip toliau. Ir tada jau jisai atranda tą ašį, sudeda visus variantus, kas yra toksai labiausiai nekintelis, tas dalykas, tai mes šokiai. Ir tada jisai padarė labai įdomų dalyką. Jisai pradėjo kviesti tos šokio instruktorius, kurie sakė, oi, mes viską žinome, viską mokomės, visus, puikiai visus kitus galim išmokyti. Jisai jos pakvietė pažiūrėtus video ir kartu su jais pasianalizuoja. Ir staiga šitie mokytojai sako, mes pasirodo nežinom to tikro šokio. Mes iš tikrųjų užgniaužėm improvizaciją, užgniaužėm visus tos dalykus ir va ką padarė proveržį. Norvegai ypatingai paskatino visą Skandinaviją, Egil Bakka čia yra tas pagrindinis. Ir reiškia, kad jie pradėjo gilintis improvizaciją ir jie jau pradėdavo tuose savo klubuose, čia šitas variantas iš šito kampo, šitas variantas iš šito kampo ir taip toliau. Netgi buvo vieną kartą, aš buvau šokių vakaronėje 97 metais, kur jie ten iškilmingas jau toks buvo su žvakelėmis ant stalų, su vakariniam suknelėm. Tiesa, jie nemato jokios problemos šalia tradicinių šokių turėti rock'n'rollą, svingą. Ir pas juos viena dalis buvo tos vakaronės, tai norvegiški šokiai, tada parėjo svingas su rock'n'rollu, tada parėjo vėl norvegiški. Ir aš šokau pradžiai su tokiu norvegu, parėjo antra dalis su rock'n'rollu, sako, ne, aš amerikoniškų šokių nešoksiu, aš esu nacionalistas, patriotas, neinu jų šokti. Tik trečiai daly vėl šoko su manimu. Žodžiu, tai, žodžiu, gavos taip, kad jie jau, ir net jisai man šokdamas pasakė, mano stilistika yra to regiono. Žodžiu, jau jie pradėjo skirti. Nes tiesa, kad dabar, aš nežinau, kas turi laikrodį, kiek čia galima kalbėti, nes ką aš dar... 10 po 11. Mhm.
Bet ten kažkaip ir diskusija ten prijungta, iki kada ten? Iki 12 jūsų. Iki 12. Tai vat jeigu dar norėtume diskutuoti, mes galėsim, gal čia apie tai ir... Aš neatsimenu, kaip ten Daumantas sumąstė, apie ką mes turim diskutuoti, įtariu, kad gal apie tą patį. Ir tada galim ir toliau šnekės. Bet, va, ką aš dar čia labai norėjau pasakyti, kad iš tikrųjų, vat mūsų šokių klubuose, kas vyksta, labai įdomus dalykas, kad yra net keli diplominiai darbai. Vienas iš pirmųjų diplominių darbų buvo Vaidos Naruševičiūtės, kuri tuomet dar buvo bakalauro studijos VDU, etnologijai. Jinai tada, bet kas mane pirmą kartą pasirodė, apie mūsų šokių klubą sugalvojo parašyti diplominį darbą ir palyginti su procesais, kurie vyksta Vengrijoje ir Skandinavijoje. Ten labai teigiamai ten viską prašė, ką mes čia darom ir taip toliau. Paskui, reiškia, dar vadovau kitos atsirado. Gintarė, va, kuri čia kažkur pas mus irgi šoka, jinai irgi rašė apie tą tradicinių šokių sklaidą per mokyklas, taip daugiau galbūt. Paskui tokie Jėva buvo, kuri jau pažengus, jau kai įsikūrė po mūsų klubo, Varėnos klubas, Klaipėdos klubas, ten Kauno, žodžiu, jinai jos lygino tarpusavį, klausinėjo žmonių. Ir tada jau pamatė, kad skiriasi tie klubai. Tiesą sakant, jau tada labai čia mano iškilo padėjėjų komanda, tas visas jaunimas. Buvo laikas, kada aš truputį iškritau, ten apsirgus buvau ir mokė, kada Edita, ten kiti mokino. Išradigau tą godą, man atrodo, ir tada užtelėjo ta banga rusiškų, slaviškų, baltarusiškų šokių ir tempais taip labai greitai pasidarė. Nu ir jinai sakė, Vilniaus klubas yra užsienietiškų šokių mėgėjas, slaviškų šokių tempai labai greiti, yra tam tikri konfliktai tarp muzikantų, šokėjų. Šokėjai prieina ypač vyresni, sako, kam taip greitai kruojat muzikantai, sako, mums tai patinka, o jūs čia per seniai, dėl to jūs taip sako, buvo ir tokiu atveju. Jo. Paskui Varėnos ten atsiranda ir su ratelės, nu tam tikri savitumai ten yra tose klubuose. Klaipėda vėl ten pradėjo irgi tokius eksperimentus, improvizacijas visokias. Kauno klubas, va, lietuvybės augo labai stipriai. Gerai, žodžiu. Tai va, to kampu buvo toks net ir kritiškų tokių pasakymų. Tiesa, paskui pakliuvo 15 metais, yra tokia knyga išleista, VDU buvo didelis projektas, etninės muzikos gaivinimo judėjimai Lietuvoje, kažkas tai tokia, ten daugiau kaip 100 metų, ten su visais tais nacionalinio atgimimo laiku, paskui sovietmečiu, kaip ir tai ir šokio ansambliai kūrėsi, folkloro ansambliai kaip atsirado ir žiūriu, opla. Atsiranda šokių klubų judėjimas, nauja kryptis, kuri nepavaldi valdžiai. Nėra jokių žiūrų, nes tiesą sakant, folkloriniai ansambliai, jie vis dėlto iki šiol yra apžiūros, atrankos, dainų šventes, jiems pasakoma, jūs šitą galit, šitą negalit. Nors tiesą sakant, kad aš pati tyrinėjau sutartines, ruošiausi paskelbti knygą, bet ar nebuvau paskelbus, ir štai kas skaitau reikalavimus. Sutartinės negali šokti daugiau kaip 4 moteris, arba, sakau, palaukit, turim masinės sutartinės, Vitalija Ryto, vienas ratas moterų, kitas vyrų, kiek nori, tiek nukalti, nu, žodžiu, nelengdai tos reikalavimus, tai mano žinios, kiek aš ištyrinėjau kartais tie reikalavimai, vėlgi nepažįstant tradicijos nuleidžiama yra. Tai va, mūsų klubas nepavaldus, ir apskritai visas klubinis judėjimas mūsų nepavaldus apžiūrom, mes esame tie, panašiai kaip kažkada Romuvos, romuviečiai universiteto, kuri važiuodavo į kaimus, kaip Raskila, kur dainuodavo savo ir šokdavo savo, ir specialiai neidavo į sceną, o geriau eidavo pas vaikus į mokyklą, ten dar kažkur tai šventės visokie švesti. Nes scena daro tam tikrą įtaką, kartais visai, aš pavyzdžiui, nesibaidau scenas. Net kartais specialiai noriu, va tie geri šokiai, geri šokiai, kurie moka improvizuoti. Jie yra gražus ant scenos su savo improvizacija ir tavat reikia kažkaip kaip tik parodyti, kad tas toksai schematizuotas šokis nėra labai patys gražiausia jo būklė. Ir aš mačiau tokių variantų, kur aš neatsimenu, kuriuo čia šaly, kas visiškai prieštarauja scenos reikalavimas, kaip man sakė Kilinskaitė, tik neatsukit už pakalio publikai. O ten kaip tik sustoja ratu, o publika aplink ratu.
Ir viskas tvarkoja, visiems užpakalis atsuktas. Žodžiu, ir visi tada labiau jaučia ir paskui dar jūs įtraukia į tą bendrą šokimą ir viskas gerai. Pavyzdžiui, aš iš viso nustebau, ten buvo festivalis 94-ais, kai aš patekau į Švediją ir tada tos klubus pamačiau. Ten tiesa buvo festivalis Nickel Harpa, toks instrumentas, ten daugiau muzikavimo. Bet mes tokių festivalių ko gero neturim. Tai ne žiūrovams, o dalyvavimui festivalis. Didelis, didelis parkas, tu atvažiuoji su savo instrumentais, su savo balsu, su ko ten nori, ką tu išmanai. Ir tu su savo to instrumentu jungiasi prie vienų, jungiasi prie kitų, jungiasi prie trečių, su visais bandai kartu muzikuoti. Ir tų dalyvių beveik nėra. Visi kartu muzikuoja. Net į ten kemperių prisistatė, jau žiūrėk, išvakarėse jau ten muzikuoja tarp savo kemperių. Tai va tas tiksai festivalis socialinio bendravimo. Tai va tokių mums labai trūksta, nes pas mus iš tikrųjų labai vyrauja scena. Ir ta scena tikrai daro tam tikrai įtaką. Tai va, tai mūsų, tarp kitko, yra irgi klubiniam tam judėjime. Tiesa, dar buvo Akvilės darbas, kur aš specialiai pati pakišavo, kai pamačiau tai, kad muzikantai vienaip galvoja, šokėjai galvoja kitaip, pat ir paimti tą muzikantų ir šokėjų santykį, kas yra dabar ir palygint, kas buvo pokariu, kai dar buvo žmonės prisiminę, kas gyvoji tradicijoje buvo. Kaip pasikeitė tas santykis? Paaiškėjo, kad anksčiau muzikantai taip stipriai negrojo pirmų smuikų, kaip dabar vat, labai diktuoja. Iš tikrųjų, tai buvo tarpusavio, visų pirma, pagarba vieni kitiems. Buvo įsiklausimas labai stiprus vieni kitus, užsakymai šokėjų, pageidavimai visokie, muzikantų tas gebėjimas prisitaikyti, jeigu tu negroji taip, kad patogu būtų šokti, tavęs paprasčiausiai nekvies. Jums kitus. Ima tos, kur labai moka gerai pataikyti, kad kojas šoktų gerą, būtų įdomu, tempai ten greitėja, mažėja, bet neužvaro negyvai kitie, kad tu negali kojų dėliot laiku. Nu, tas va buvo stipriau. Plius dar jie buvo beveik šeimos nariai, dažniausiai giminės. Jie tenai, nu, jas jie tai atsilygindavo truputėlį, jeigu ten iš toliau kažkaip tai va tokį va atsandydavo superinį, kuris jau per vestuves eina. Jam ten ir pinigėlių sumestavo, bet šiaip užtekdavo, kad jį pavaišina, ir jisai galų galia pats atsakingas, kad tikrai tie šokiai vyktų, nes jų šeima, pavyzdžiui, yra, vat, gyvena šeimoje daug jaunimo, daug brolių, daug seserų, daug muzikuojančių, jie vat, ir veža dažnai vat, tam kaime tos vakarėlius, tai va kita šeima ištiksta. Tai va, tai tas santykis gana stipriai keitėsi, na ir iš tikro dar kas įdomiausia, mokymai ne visose klubuose vyksta, vyksta at mūsų Vilniuje, kada mes po stogu, ne laukia, man iš kaskliarų, bet viskoje, bet kada po stogu, tada pirma valanda mokymams, bet tiesa, aš dabar jau kartais ir nebemokau, o iš ten rečiau ateinu mokyti, dabar mano jaunimas, vat, kaip tik į stilistiką, dabar gilinasi, kaip vesti, kokie tenai, vat, būtent, jau mes perėjom nuo schemos prie subtilybių, bet jau ta, tiesą sakant, kartais zulinimas prasideda. Ir, va, ir turim bėdą. Turim bėdą, kad pas mus pakliūna ir tie patyrę, kuriems nuobodu tą patį vėl naujus šokius iš pradžių mokyti. Ir yra pradinukai, kuriems naujauta stilistika biškai per anksti. Mums reikėtų turėti skirtingus mokymus pradinukams ir tiems jau pažengusiems. Ir tiesą sakant, truputėlį trūksta ir tų mokytojų, ir patalpų trūksta, va, tai yra ta bėda. Ir dar išmanimas, kaip mokytis, irgi, na, dar ne visai visiems suvokiamas, kad nereikia kalto vieno varianto, pasakyti, čia iššokat neteisingai šitą polką, yra tikroji polka tokia, tų polkų visokių yra. Nors kartais kaimo žmonės vat, net keista, kad tarsi iš jų išmoksta polką, grįžta į kaimą, tie kaimo žmonės sako, palaukit, nu jūs nieko šokat, bet jūs taip strikčiat. Netoj, nu kažkas mes nesusišoka. Būna ir tokių bet pasakymų. Va, kiti klubai, kaip Varėna, man atrodo, beveik nemokina. Ir plus dar yra tai, kad ne visose klubuose yra tas dažnas šokimas. Mes kiekvieną savaitę šokam, kuris savaime duoda mokymės. Kitur vieną kartą per mėnesį. Arba ten, kaip Kaunas vis dėlto du kartą per mėnesį kažkaip susiorganizuoja, kad vienoje kitoje vietoje, tai jau gerai.
Bet, na, yra tokių proginių visai dalykų. Ir tiesą sakant, na, kartais va, tas gyvas pavyzdys, kad ateini ir visiškai naujas žmogus pakliūna, kuris tiesą sakant, net šiso to folko nemėgsta, tai va, pakliuvo į šokius ir jam taip cinkti galva, kad po, čia labai faina. Čia kažkas gyva, čia tikras gyvenimas ir jie tada pradeda norėti šito, bet jeigu jie va, turi tą galimybę kiekvieną savaitę, mes dabar vieni turim du kartą per savaitę, nes yra skila labai gyva. Ane? Antradienį yra skila, ketvirtadienį mūsų klubas. Tai jeigu labai nori, tu gali vos ne kasdien šokti. Vieną dieną yra skila, kitą kartą Vilniaus klube, kitą kartą nuliek į Varieną, kitą kartą nuliek dar kažkur, tu gali šokti daug kur. Ir bet ten, kur rečiau, ypač Pasvaly, kur tenai Valakėliuose vyksta, ten proginės tokios vakaronės, ten nėra to kažkaip tai dažno šokimo, nu tai toks blyksnis taiga ir paskui jisai nuslopsta. Na kaip bando dabar Švenčionėliuose prisimilda, ten kevišinė kažką daryti. Nu nėra pavyzdžio, va, tu ten nori. Turi iš tikrųjų tam tikrą irgi problemą, kad yra šoka tik seni daugiau. Vyrauja vyresnio amžiaus žmonės, laimė, kad groja vaikai tiems žmonėms. Tai va, jau tie vaikai mačiau, kaip jie nulipa ir jie vis dėlto šoka. Tai va, gal su laiku ir atsiras ir to jaunimo, nes vis dėlto mes netgi dabar tampam kaip čia pavyzdžiui ir su pavydu į mūsų žiūri tą patį Skandinaviją. Užtai, kad pas mus daug jaunimo atsirado. Nuo tų, kur buvo gal 15 porų pradžiai, dabar va, žiūrėkite. Kiek žmonių šoka, o Skandinavijoje, ypač va, švedai, sako, jaunimas jau atšoka, jau vyresni tik tai šoka, o jaunimui labai patinka muzikuoti. Jie ten, mat, aš pati buvau liudininkė, ten grįžo vienas iš kažkokios ūsienio emigracijos, ten pasitikimas, vakarėlis, ten kažkur tai jau furšetas vienam kambarį, o kiti susėdo virtuvėje, susigrūdo ir tom Nikelharfom, jie ten iki išprotėjimo ten improvizuoja, muzikuoja, jiems veža būtent muzikavimas. O atšokimas nebeveža. Jie kažkodėl tai jau pradeda prie tos muzikos prisigalvoti visokių kažkokių balfolką, kažkas panašaus į tą pusę. Jo, ir jie keičia tą savo tradiciją, joje neranda gal kažkokios vertybės. Mes turim kai kurius labai, labai vertingus, nu, kaip kozirius, kurių dar galima labiau išnaudoti. Mes turim tikrai senų tokių prasmingų dalykų savo tradicijose, ką esam užfiksavę su apeigom, kas yra susiję, pas juos visiniai, žymiai seniau yra išnykę, kur paaiškini prasmes ir žmonės dėl to jos irgi pradeda vežti. Ir bet dėl ko jie nori prie to folkloro prilipti, reiškia, jie atranda gilumą tų papročių. Jie, dar plus pas mus yra tam tikra, netgi sakyčiau, rezistencinė tokia forma prieš tą sceninį vis dėlto. Ir šiais laikais nerodo per televizorių mūsų klubinio to judėjimo. Labai retai kada parodo. Rodo daugiau tą stilizuotą sceninį visą. Ir vat, noras, o mes vat, esam tie, vat, kurie gyveno tuo. Tikrai yra, ne, šitas, kad mes vat, kartais tokia opozicija yra scenai. Ir tas irgi mus truputį užkūrė, kad norisi dalyvauti šitam judėjime, galbūt tai ir skatina. Nes norint mokyti, yra reikalingi kaip minimum trys dalykai. Mokinys, kuris nori mokytis, nori mokytis. Jis turi tam tikrą motivaciją. Dalykas, ką jis nori mokytis. Pats šokis, ne? Ir mokytojas, kuris gali mokyti ir išsaugoti, paskatinti ir tą motivaciją ir perteikti tik tą šokį. Tiesa, kaime kartais man Smilsonas sako, žinot, nereikėdavo kartais to mokytojo. Pats su savim mokytavosi. Būdavo ir tokiu atveju. Pavyzdžiui, aš pat, žinote, galbūt ir vakarinienės ten nufilmuotas yra toks epizodas, kaip dėdukas pasiėmė kriukį, čia mergina nėra. Ir jisai su jie šoka polka, kad mokosi, kad nemindžia tam kojų. Čia turi merginos kojus. Tai va, mokosi pats su savim. Aš pati tiesą sakant, prieš einant kitus mokyti,
neturiu kartais su kuo pasibandyti partnerio, tai aš su oru šoku, aš įsivaizduoju tą partnerį. Ir va, tas yra mokymasis pats su savimi. Bet va, svarbiausias mokinys, kuris turi norėti. Tada šitoje vietoje. Kad tas mokytojas neužmuštų to noro. Tai va, tas yra labai labai svarbu. Ir va, gaila pas mus dar, nu gal aš svajoju, gal palaipsniui išsilugdys toks dalykas, kaip mokytojų mokymo kursai. Kaip mokytis. Nes va, tarp kitko, va, tai važiuoja mūsų jaunimas, dėl ko į tas visokias stovyklas užsienyje, nes ten jie mokosi mokyti. Bet nesu tikra, aš pati su jais nelabai važiuoju, nemačiau, kaip ten moko mokyti. Ar tikrai ten atitinka mūsų tradicijas? Ar yra, yra tokie bendrikai, kurie dalykai, kurie tikrai įvairioms tautoms yra tinkantis. Bet kai kurie yra skirtingi dalykai. Ir vat, vien tik tai remtis į tą užsienio patirtį, kaip mokyti, mokytis, ne visada gali. Man visą laiką sakydavo, va, pavyzdžiui, ypač norvegai, vengrai, va, buvo tokios tarptautinės ekspedicijos organizuojamos į Transilvaniją, pavyzdžiui, važiuoti į Rumuniją ir mokytis iš kaimo žmonių šokti. Būtent iš kaimo žmonių, kur yra gyva tradicija. Aš pati jau važiavau į tą, čia buvo kokie 95-96 metai, tą Transilvaniją, bet kaip tyčia pakliuvau. Turbūt pati pradžia buvo, kai vizas įvedė ir man jie neleido nuvažiuoti, kai ten gražino nuo Ukrainos sienos, negavau vizos. Nepavyko man į tą Transilvaniją nuvažiuoti ir mokytis. Reiškia, iš kaimo žmonių. Mhm. Nes tiesą sakant, dar yra tas dalykas, kad mokytis iš kaimo žmonių irgi nėra labai paprasta. Jie nelabai moka žodžiais kartais išaiškinti, ką jie daro. Tokia čia paprasta. Savaime viskas aišku. O tam pasirodo, kad yra kažkur tai, bet pavyzdžiui, kaip polka mes šokam. Aš pati bent suvokiu vieną dalyką, kad tas žingsnis turi eiti nuo klubo, keliai laisvi, galva viena lygiai. O tą pajausti. Nu jie žodžiai šito negali, kažkaip daug mane pasako. Bet tu pajauti tiesiog. Šitą su jais šoką. Jis yra, dar tarp kitko, mokslininkų yra toksai terminas tacit knowledge. Tai va, pavyzdžiui, kaip įsivaizduokit, vat, per atstumą jūs aiškina žmogui, kaip reikia išmokti važiuoti dviračiu. Ar labai lengva? Išmokyti žodžiais, kaip tu turi išmokti važiuoti dviračiu. Jeigu tu nepabandai, nepatiri, ir, nu, va, ten yra tokie paprasti dalykai. Tu darai, ir staiga, va, tas nebent mokytojas pasako, o, pataikiai. Tu, reiškia, per patirtį kažkaip jau pakavai. Ta. Va, ta, jie dažiausiai tą gali labai jau tai pasakyti. Ir tiesą sakant, nu, kadangi kaime tas nebuvo labai, tiesą sakant, tu turi įsijausti į jų aplinką, kad jie norėtų su tavim grįžti. Pavyzdžiui, sieniečiai sako, kas čia per nesąmonė, kad iliuose iš viso nėra jokios improvizacijos. Pat poliniuose šokiuose, bet kaip ten polkui turim, kada vyras nori, tada vedžioja, kada suka, arba jų polskui, pavyzdžiui, bet ten tai daugiausiai improvizacijos, arba solo šokiuose, jau ten irgi pilna tos improvizacijos, ko mes neturim solo reikšokiu. Kur čia kadriliuose, ten viskas parėjo iš aukštuomenės, ten viskas sustatyta, o mes suradom tą improvizaciją, bet pagal kalbių 7 vaizdo įrašus. Nu, skirtumas gal 20 metų tarptų įrašų. Ir ne tik atmini tą improvizaciją, kad kaip nori, tas apsisuka, pritrepsi, ten mėgina kažkaip tai paima, dar kažką susikabina, bet ir maksim improvizacija, nes vedantysis, kaip suriekia, jie visi žino, kad yra tokie posmai. Bet vieną kartą tų posmų gaunas 8, kitą kartą 6, kitą kartą 7, nes jisai taip suriekia. Ir vieni posmai būna pradžiai vieni paskui kitus vieną tvarką, kitą kartą, reiškia, įrašia kitą tvarką. Bet tiesiog yra irgi tam tikrai desnilumai. Ten pirmos dalies, ten posmai niekad nenuėsi antros dalies posmai, kur jau ratų daugiau šoka. Tai va, tai gaunasi labai geras dalykas su
jais kartu žiūrėti vaizdo įrašus. Ir jie tada patys pradeda komentuoti. Va čia kaip tas ankstyviausias įrašas, ties amžius labai ilgi lemia. Jau senukai, jie ne viską gali padaryti, kaip buvo jauni. Va čia, sako, va tas ankstyviausias, čia kaip per kūno eidavo. Ir iš kiek taip smarkiai šokdavo, kad kaip per kūnais eidavo, ten rūkdavo viskas. Pasirodo, nereikia ten per daug lėtai, bet ten reikia surasti tą tempą tinkamą, kuris būtų pilnas energijos, nebūtų nei per greitai, nei per lėtai, viržumo to pakankamai daug būtų. Ir patys save atstebi, o kaip tu ten gerai sukai, kaip tu ten dar kažką padarai. O paskui, kai dalykus pasižiūri išus, nu jo, kriošenos, nieko čia negerai nesigauna, reiškia. Jie patys save netgi kritikuoja. Ir va, imti už gryną pinigą vaizdo įrašą, kur kaimo žmogus šoka ir jisai netyčia suklumpa pas vyrą ir kopijuoti, kad tai yra privaloma, tai yra teisinga, tai yra didžiulė klaida. Reikia dar žiūrėti, kaip jie patys vertina, ar jie tai padarė gerai, ar jie tai padarė blogai. Kartais ne dėl senumo, kartais visiškai, bet toks grinai paprastas dalykas. Aš labai dažnai pasakoju, Saliamo valsas buvo, ir Budreckas rodė, ir tada buvo Greta Sta, man atrodo, jos užrašė. Ir ten yra tas momentas, kada poro viens prieš kitą ir atsiskiria, paskui vėl viens prieš kitą atsiduria ir tada suima rankomis ir apsuka, pasikeičia vietomis. Nu va, ir Budreckas, nu va, jisai va taip apšoka, nu kaip dabar aš padašė laiko ir ima. Žiūriu paskui, kaip išmoko Radesta. Visi va taip atvarkingai tos rankos fiksuotos, va taip. Kitą kartą žiūriu tas Budreckas, aš šoka šitai va. Visiškai jam nesvarbu ten, kad tos rankos būtų sulenktos. Bet vienas dalykas, kas yra, jisai jaučia, kas bus toliau. Jis jau tas rankas ruošia. O mūsų va dažnai šitą kadrą padariau, paskui paėmė. Reiškia, negalvojamas į priekį, kas bus sekanti kokia figūra. O visą laiką ten natūraliai tas eidavo į priekį. Tai va, tai tas mokymas, jis iš kaimo žmonių būtų labai gerai, jeigu tų žmonių būtų daug šokančių. Va tai, kas vakar vyko, kad mes šokom su tai žmonėm, tai tarp kitko būtų buvę labai gerai, jeigu kiekvienas mergina būtų gavus pašokti su tuo vyru, o vyras būtų gavęs pašokti su tą moterim. Nes iš tikrųjų tada tu bandai pažiūrėti, ar tau išeina, ar tu prisitaikai. Bet tiesa, nusakau, mūsų tie yra tokių lietų pavyzdžių, ne, pavyzdžiui, Norvegijoje ten vienas toks lietukas yra nusilmuotas video įrašas, ten tiesa, ne šokimas, bet dainavimas, jų ten labai toksai dainavimo būdas su labai daug pagražinimo. Tokios baladės, išeidavo į kalnus, tokia meditacija. Ir jisai mokė kitus ir jisai sugebėjo mokyti jos, aiškinti, verbalizuoti, ką jisai ten daro. Ir kaip jie turėtų tą garsą išvalgti. Tai va tokių pas mus gaila tų dedukų yra labai mažai. Ir va čia mes esam tokioje situacijoje, kokioje esam toje Lietuvoje, kada jau tos gyvosios tradicijos faktiškai beveik nėra. Labai mažai, kažkokie likučiai. Bet kartais per tą dažną šokimą žiūrėk, šokėjai patys netyčia atranda tos pačius būdus, kas buvo anksčiau tradicijoje. Pavyzdžiui, kada galima apsukti merginą po ranką netyčia, kas nebuvo numatyta. Kaip ten pasivaikščioti tos šonus, kad nebūtinai ten vienodų žingsnių gali ir vienokių, ir kitokių, ir trečiokių. Vat jau iš to dažno šokimo savaime pareina kažkokie, aš nežinau, ar čia iš genetikos, ar iš tos muzikos diktato, kuri vat jau yra konkrečiai jau mūsų ta lietuviška, ar ne lietuviška, nu, va, kaimynai, gudiški, tie šokiai irgi kažkur turi labai panašių dalykų. Mes patys atrandam dažnai šokdami, nes vienas dalykas yra labai gerai, kad scenoje yra parodomieji dalykai, muzikantai ir šokėjai parodo kelis kart pakartoja ir pabaigta, trumpiau. Mūsų klube ir va šitam šokime, stovyklos ir kitur, ilgas grojimas. Ir daug galimybių pradėti improvizuoti, nes tau nusibosta tiesiog tą patį kartą. Tai va. Aš tik dabar atvažiavau iš simpozimo Vengrijai, kur iš viso pasaulio suvažiuoja šokių tyrinėtojai.
Tiesa, turėjau ten nebūti iki galo, nes reikėjo man čia atvažiuoti. Bet va, tas pats Agilbaka ten yra, Mats Nilsson, ten Andriui Nachačevskij, kurie ten tas pirminės, antrinės egzistencijas ir jie. Nu ir jie kas du metai daro simpoziumus ir būna, kad vis kitoje šaly. Bet niekad, tarp kitko, aš iš Lietuvos, nu dabar nuvažiavo dar mano tokia doktorantė, Kristina, kurie apie indų šokius rašo. Jis ten Indijoje gyvenus, ir, bet ne apie Lietuvą. Bet šiaip tai iš Lietuvos mažai kas ten, va, Tumėnas vieną kartą buvo. Bet nei Latvijų nėra, estų ten viena tokia daugiau iš sceninių šokių yra. Bet tas kampas kažkaip šone. O daugiausia visa Europa, rytų, nu, va, Vengrai, Slovakai, ten visa vakarų, ten Airija su savo net specialybė tokia, Anglija, yra Amerika, yra Australija, yra Japonija, ten kur Tailandas, taip toliau. Žodžiu, iš viso pasaulio, tai tokia rimta labai organizacija, jau 60 metų tai grupė yra. Ir kas du metai jie keliauja visi kitą vietą daryti simpoziumus, kur galima dvi temas turėti. Ir aš pasiūliau Lietuvą 2020 metais Klaipėdoje, kada parbėk laidelių bus, jiems kultūrinė programa, ir pasiūliau temą Dance Transmission, kur iš tikrųjų yra ir tas mokymo reikalas. Kaip perduot šokį iš vienos kartos į kitą, nu ten įvairių būtų, gali pakreipti ten tų pranešimų įvairiom temom. Kaip mokyt klubuose, kaip nemokant klubuose persiduoda tradicija, kaip mokyti folkloro ansambliuose, kaip tenai vyksta mokymai jau mokyklose, tarkim. Nu, žodžiu, plati tema, jie ten dar kitą temą gal sugalvo, tai va jau nubalsavo per tą susirinkimą, kai aš jau buvau išvykus už Lietuvą, bet dar priklauso nuo valdybos, kaip jie tikrai pritars tam siūlymui, kad Lietuvoje vyktų toks simpoziumas, kur iš pasaulio viso suvažiuotų ir jie ten visokiais kampais gali vartyti šitą temą ir gal dar visokių įdomių pastebėjimų būtų. Tai va, tai nes iš tikrųjų man tas va, labai įdomu, va, kaip jūs patys galvojate, kaip tas va, tasa, vienas didžiulis džiaugsmas yra, kad šokis jau įgavo vertę ir ko gero čia yra klubų įtaka gana stipri. Jau yra visa Lietuva šoka. Jeigu anksčiau liaudės kultūros centras truputį kreivai žiūrėjo, kaip moku taip šoku, tai reiškia bile kaip. O dabar kaip moku taip šoku, reiškia moku improvizuoti ir kaip noriu taip šoku. Reiškia viskas geriau. Ir jie patys skatina tą socialinį šokį. Jau pripažinimas parėjo. Ir kad iš tikrųjų aš netgi stebėjau, nu, ruoždamasi tam pranešimui, kur dabar važiavau, bet iš tikrųjų ten neprireikėta tai kalbėti, bet pačiai prasiplėtė tas suvokimas. Paėmiau, pasilyginau visą Lietuvą šoką įrašus, ne iš Vilniaus, bet iš provincijos. Paėmiau Jurbarką. 15 metai, pati pradžia. Krūva suvarytų iš šokių mokyklų ansambliukų, kur matosi tos stilizuotus šokius, daugiau jie šoka. Nu, tokie per prievartą tarsi suvaryti tie vaikai, ten dar kažkokiems, jau ir folklorinių gal yra ten kažkiek. Ir jie ten šoka gana taip sustingę, tokiais veidais nelabai laimingais. Nu, padarėm akciją. Į pabaigą biškutį to renginio jau kažkas šviesiau liktai pasimatė, jau galbūt ten tokių žaidybinių elementų, našliukas prasidėjo, dar kažkas prasidėjo. Žiūriu toliau, 16 metai. Jau tarp tų stilizuotų jau atsiranda mažiau netgi to judesio, jie šeštinį šoką, žiūrėk, jau pradeda natūraliais judesiais kažką daryti. Bet tokių papildomų visokių dalykų. Ir jau entuziazmą biškutį daugiau. Ir jau 17 metai įrašas, jau matosi, visi suėjo, aha, čia bus pasišokimas. Ir pilna tokių iš šonų, tokių jau su paprastais drabužėliais, tokių jaunimo publikos, kurie irgi įsitraukia, reiškia, jie suvokia, kas yra šokti savo. Tai va tas yra labai labai džiugu, kad jau nebėra to suvokimo, kad aha, vieni ateis, parodys šokį, o mes pasižiūrėsim, kaip tas šokis atrodo. Bet ta vartotojiška kultūra pas mus labai kur, per sovietmetį iš tikrųjų
labiausiai įdėkta buvo, kad vieni žiūrovai, kiti pateik, nu, rodytų į tokie paslaugų teikėjai savotiški. Ir va, tai, kad mes visi galim būti kūrėjais, kas tarp kitko, tradicijos, gyvosios tradicijos pagrindinis požymis. Kūrybinė saviraiška, kiekvienas žmogus viską gali kurti. Ir šokant kurti, ir dainuojant kurti, ir muzikuojant kurti. Dėl to labai nekeista, kad tie šokėjai, kurie net natų nepažįsta, staiga pas mūsų galvoja, gal aš pabandysiu tą moškę truputėlį patampyti. Gal man išeis ir groti. Bet pas mus, kai man sako, pavyzdžiui, kas ten man sakė, iš kažkurios tai šalies, ar iš Bulgarijos, iš kur? Ne, pas mus sunkiai čia gautųsi, pas mus nėra muzikantų. Sako, pas mus iš tų pačių šokėjų atsiranda muzikantų. Jie palaipsniui sugalvoja, norėt groti. Ir jie pradeda groti. Reiškia, bet turim tą vietą, kad niekas nemokina, nu, pavyzdžiui, kaip Baltarusijoje muzikos mokyklose, ten gali ir cimbolais, mokyt pas mus tik Kaune. Ten daugiau mokina, o iš tikrųjų kitur Lietuvoje nelabai. Va. Tai, žodžiu, labai įdomu, vat, kaip čia tas viskas eis į priekį, vat, tas visas mūsų dabar jisai, aš manyčiau, turi nemažą užtis, tas visas judėjimas. Ir labai gerai, kad gana daug yra jaunų žmonių, yra ten vidinės kažkokios tokios, jau čia pas teritetijos, vienas klubas viena kryptime, eina kitas kita, bet vieni su kitais šiek tiek vis tiek ta, toks bendruomeniškumo jausmas, kad čia mes mūsų žmonės, ne? Vis tiek tas viskas yra ir tas plečiasi taip gerokai, bet vat, būtų labai gerai, kad tas eitų su noru pažinti tradicijas, nedaryti vat, viską. Nu, aš pavažiavau į užsienį, pabuvau jų seminarę, pasimokiau, kaip mokyti. Nu, aš jau viską žinau, aš čia dabar galiu viską daryti. Dar reikia į Lietuvos gilinti situaciją, į Lietuvos tradicijas. Ir va, tas vis dėlto, tarp kitko, aš ne visada bijau tų svetimų šokių, pavyzdžiui, tų krantų. Kas buvo iš nacionalinio centro pusės, kas sakyti, aha, jie pameta savo lietuvybę. Jie perima labai užsienietiškų šokių. Tada aš palyginu, kas buvo Lietuvoje, tarkim, 19 amžiui, ar pabaigoje, kada užplūdo krūvą kadrilių. Žmonės, vyrai tarnavo cariniai kariuomeniai, va, kaip sakiau, prinešė iš kariuomenės ir Aleksandrų, kur pavirto Zarasais dabar, Zarasuose net pavadinimas. Prinešė tų visokių kadrylių ir taip toliau. Ir jie palaipsniui keitėsi. Pavyzdžiui, lancijėdas, iš lancijė. Aš tiesą sakant, taip ir nežinau tiksliai, kaip tas lancijė atrodo, bet ko gero garantuoju, kad jisai labai skiriasi. Stipriai skiriasi nuo prancūziško lancijė, mūsų lancijėdas, kuris yra nuo Rokiškio Zarasų tos paribio. Nes tiesiogiai natūraliai priimami ir jie virsta lietuviškai. Kaip aš, kažkada buvo nenoras pripažinti, kad polkos ir valsai yra lietuviški šokiai. Jų net nefiksavo, jų net nerinko, jis jie svetimi. Ir pavyzdžiui, aš sutinku, kad valsas ko gero taip, jisai va atneštinės. O dėl polkos, kai giliau pasikaps taip, mes tiek turime savo tradicijoje tos polkos, kad man atrodo, kad čia net ir buvo jos kartu su Lenkais, su Baltarusiais, čia ir buvo jos pradžia, ko gero, tos polikos. Gal jis turėjo kitą pavadinimą. Gal polika, Poland ir čia ta Lietuva tarsi yra toj bendroj valstybėj, bet ne tokia svarbi, tai vis tiek Poland buvo ilgą laiką. Vat, Polska galiai išėjo ten 1700-aisiais ar 600-aisiais prie Zigmunto Vazos iš Žespačpolitos į Švediją. Ten tapo Polska jau grinai skandinavų dabar mėgiamų šokių, o ne jų nacionalinių tokių ypatingų šokių. O mes tą Polską faktiškai praradom. Iš mūsų šokis tarsi bendros tos Lietuvos Lenkijos valstybės išėjo kažkada. Ir kitko, bet su to Polska, su to poriškumu, su to, bet kas Europoje netgi porinis šokis skaitėsi vėliau atėjo, man atrodo, va, iš čia galėjo. Mums į polką nusėdo, va, tą, kurią turim daug tokių panašių dalykų. Tai yra natūrali raida. Nes gyva tradicija, jinai viduje neturi reguliavimo mechanizmo, kuris yra būdingas
tai antriniai egzistencijai, gaivinimo judėjimui, kuris vyksta sąmoningai su tam tikra ranka. Bet, pavyzdžiui, kaip aš pradėjau ekspedicijas važiuoti, tai man buvo griežtai pasakyta, pirmiausia, renkat archaiką. Nerašot jokių romansų. Nes tai yra dainos dainos, tai neįdomu. Buvo tai pasakyta pradžioje. Ir ta vat atranka neveikia, kad mes prarandam daug spalvų. Ir tas biški keičia, tas formuoja, o natūralioje tradicijoje, tai vat kaip, vis tiek tai yra mados. Vienas pareina, kitas nueina. Ir tos mados priima, vat visi pradžiai priešinasi, pavyzdžiui, sako, čia taip čia yra labai sveikina. Bet pamatysit, gali būt, kad tas mikšelis, po kiek laiko, labai visi pamiršo, ar čia tikrai prancūzų šokis. Gal jisai gaus net, va, kaip transkveras, ar žino transkvero istoriją? Transkveras visai nesenai atsirado Lietuvoje, kažkur apie 70 metus. Ji netgi, vat, Eugenijos Venskot skaitęs aiškinimu, jinai net kažkokiai metodiniai knygeliai tai yra parašęs, kad tada atvažiavo čekų kažkoks baletmeisteris ir šokino Lietuvos ansamblį šitą šokį. Transkverą. Jiems labai patiko, jie pradėjo šokti. Tarp kitko, ten irgi socialinių dalykų yra tam Lietuvos ansambliu, jie ten tarkim turi savo vakarėlius, jis ten pradėjo tą transkverą šokti tarsi savo. Pasigavo folkloristai, folkloristai iš transkvero padarė blynus, prikūrė krūvą žodžių, dainų, dar visokių papildomų žingsnių, apsisukimų, pritupimų, ko ten neatsirado tik tai. Ir va jums lietuviškas pagrindinis nacionalinis šokis. Tai va. Tai yra gyvosios tradicijos požymiai. Kad jinai priima visokias įtakas, visokias madas, jas suvirškina, truputėlį tam prideda savo visokių pagardų ir pavirsta lietuviškų dalykų. Ir, pavyzdžiui, kiek mes valsų turim, ko neturi kitos šalis, nei saliamo valso, nei to vilties valso, bet tai valsas iš principo atėjo iš kitų. Ir tai, čia tik žemaičiams daugiau būdinga, žinoma, tą reikia ir miškumą, ne? Tai va, tai faktiškai daug kas keičiasi, tarkim netgi, nu, toks visiškai į to, į šoną tarsi pavyzdys. Per kūčias besilkės neįsivaizduojama, nes vakarienės, kūčių vakarienės besilkės. A, jūs žinot, kada silkė Lietuvoje atsirado? Ir kaip, kada jau čia su žydais jų prekyba atėjo iki kaimo stalo? Tai nėra labai anksti. Ir žodžiu, tai gana vėlyvi dalykai. Ir tiesa, gali labai daug archaiškų atrasti momentų, kurie persipina su dalyvais dalykais, jie vienas kitą atpildo, vėl kažkas naujos formos atsiranda. Ir kai įsikiša kartais vat, į šitą natūralų vyksmą specialistai, nedaug dėvę su labai prastu išmanimu, jie pradeda stabdyti ir tiesą sakant, su tuo stabdymu kartais atmuša motivaciją. Bet tada blogai. Tada prasideda nykimas tradicijos, nereikia nei kažkokių politinių kataklizmų, karų ar ten kažko tai tokio. Ir jie pradeda irgi nykti tą tradiciją. Kada tas mokymas kartais virsta dogmomis, tas labai kartais blogai veikia gyvąją tradiciją. Nes kartais gali jausti, kad žmonės turi ansamblį ir jie iš inercijos įsikabinę laikosi kažko, kas jau darosi, kai jiems patiems nebeįdomu. Ir žiūrėk, kad liko tik jaunimas, o jaunimas niekaip nepasikeitė. Bet reikia tą kažkaip, kad ta gyvybė būtų viduje. Ir kad dar tas svarbiausia, ko mes labai turim tikrai daug perspektyvų. Pas mus yra įvairūs žmonės, visokio amžiaus. Čia yra pati geriausia ypatybė, kada jie čia ir susipažįsta, ir susitokia po to, vaikai atsiranda, su tais vaikai šoka, tai vaikais va čia kažkur klausosi. Paskui žiūrėk, jie irgi panoro, pradeda norėti. Tai va, čia yra iki, nes kažkas panašaus, jau mes neturim teritorijų bendruomenį. Mes negyvenam visi vienam tam pačiam kaime, arba ten keliuose gyvenimuose kaimuose. Mūsų jungia kita bendruomenė, interesas. Poveikis, va, būtent šokių tradicijų. Vis tiek mes esam tam tikrą bendruomenį. Ir va, čia va, susirinko tokie iš įvairių kampų bendruomenė, bet yra ir
Kauno bendruomenė šokio klubo Vilniaus, prie kurios vis limpa kažkas naujo, kažkas nueina. Toks gyvas vyksmas. Tai galbūt atviresnė ta bendruomenė negu kaimo. Pavyzdžiui, tiesa, dar yra labai svarbu dalykas. Norėjau pasakyti. Mes šokam labai daug įvairių šokų. Ne vienas kaimas tiek šokų neturėjo savo repertuare. Čia yra visiškai nauja. Ir Akvilės darbe diplominiam buvo labai svarbus dalykas pastebėti. Kada yra siauresnis repertuaras, atsiranda tas, kaip čia, šokimas, jau automatiškai šokia. Tau nereikia nieko mąstyti, viskas judesiuose, tas šokis jau įlenda ir tu daugiau bendrauji. Turi daugiau laiko bendravimu. O kai mes dabar vis naujų vis tų šokių, mes daugiau jau nebežiūrim, kad esi tą išmokų, o tada galvojam, kaip čia to žingsnis teisingai padaryti ir tas biškį kenkia. Ta didžiulė įvairovė. Ir tiesą sakant, ta didžiulė įvairovė kenkia ne tik bendravimui, bet ir šokio tradicijos išsaugojimui. Nes pasimiršta. Aš pati pamirštu, bet išmokinau, nepakartojau kelis kartus, žiūrėk, aš kitą kartą visai kažkaip kitaip pradedu šokti, kada man jau parodė tą šokį, aha, aš kažkaip pagalvojau, labai šitai buvo, žiūrėk, jau ten atsirado nauji dalykai, kur, nu, iš tikrųjų, nu, tradicijoje tai nesikeitė taip greitai, kad net tas pasimiršimas, jisai negalėjo taip greitai įvykti, nes tikrai daug kartų buvo kartuojama tie patį šokį, o čia išgrinai pasimiršimo, tai šokiai pakinta. Labai stipriai, va, kaip mokai, paskui žiūrėtis visiškai kitokį. Ir tas nežinau, ar čia gerai. Man kartais net ir norisi tą repertuarą gal truputėlį ir siūsti. Arba bent jau daryti tai, kad tu mokini, ir kad tas būtinai ateitų vakaronį ne kažkur po antros dienos, o ateitų iš karto, kad jau į socialinį šokimą ateitų. Tam reikia, kad ta komanda veiktų iš vien. Kaimo žmonės, pavyzdžiui, jie nesibaidė pasikartojančių šokių. Jie kaip tik neatgeidavo, vat, užsisakyti. Tai buvo labai šventas dalykas, šokėjų noras šokti šokį. Pavyzdžiui, tas užsimanė šokto, kitas, jeigu nenori šokti, jis vis tiek, nu, jisai nori, jisai nedar numetė kažkokį pinigėlį tam muzikantui, kad jam pagrotų būtent šitą šokį. Ir visi šoka, jeigu tu nenori šokti gerai, tu praleisi tą šokį. Bet nebuvo to, kad negalima šokti to paties. Čia tiesiog sakė, man ta moda nelabai patinka. Bet jinai jau tokia jau kažkaip įlipusi labai pas mus. Mes didžiuojame to, kad pas mus niekad šokis nesikartoja. Bet aš abejoju, ir tikrai reikia to labai labai didžiuotis. Nes kartais labai smagu vėl, kada sugrįžta tas šokis. Nes sugrįžta su kitokiais muzikantais, su kitokiu grojimu ir visai smagu. Pabandyti tą patį šokį iš naujo. Aišku, ne taip, tarp kitko, atsakau, netgi specialiai yra, anksčiau tradicijose net specialiai buvo tai, kad, arba net ir Skandinavijos kraštuose, iš eilės du valsai, iš eilės du ten fokstrotai, iš eilės dar kažkas. Kad būtinai ir tie patys šokiai, net vienas paskui kitą tradicijose būdavo. Netgi būdavo taip, kad tu išvedi merginą, tu su jie turi pašokti tris šokius iš eilės. Negali jos paleisti. Ir tada nuvedi palydėti. Pas mus jau ateina ta šokio etika. Kaip mes turime elgtis, kaip mes turime kviesti, kaip mes turim palydėti. Dar yra tai, kad numetė ir paliko viso gero, gerai, aš jau pašokau. Bet tradicijose tai buvo neįprasta, reikėdavo nuvest palydėti. Bet vieno dalyko mes dar neturim. Pavyzdžiui, mergaičių teisės. Anksčiau buvo taip, kad vaikinai daugiau kviečia, bet būdavo gana dažnai skelbė muzikantas mergaičių teisės. Reiškia, visos merginos eina ir kviečia vaikinus, kurie patinka. Dabar vat kai kurios ir nedrįsta išsikviesti. Nu, čia toks naujas, sakau, truputį kai kam net dalykas, kad vaikinai turėtų kviesti. Tu mergaičių teisių trūksta. Paskui dar ką man tėvas pasakojo. Buvo tradicija, kad tu ateini šokius, tu turi pašurtinti artimas kaimynės. Jeigu sėdi viena, pastebėt, kad jos nešurtina, ją išvesti, kad jai nebūtų liūdna. Vat stengis, kad neliktų tokių marginalų, tokių, kurie sėdi liūdį, nieko nedaro tose šokiuose. Buvo ta etika tokia,
kad tu turi juos vis dėlto įtraukti. Nors ir bus tu įtraukti, nors vieną kitą šokį tegulinai pabando pašokti. Tas, nu, toks geranoriškumas kaime labai stiprus buvo. Nu, dar sakau, mano kaimas, tai iš viso čia suvalkyjai, gal ir kitur tas plačiau, kad jie visi vieni kitus vadino seseliais ir prolelėmis. Seselėmis ir prolelėmis. Nors visiškai negiminės klasės draugai, bet seselės ir prolelė. Iki šiol, vitelį mano brolelį va susitiko. Reiškia, va, tas toksai artimas, labai meilus ryšys. Nu, pas mus iš tikro mes dabar kitoje visuomenėje gyvenam, bet mūsų klube yra, tiesą sakant, daug to šviesos, daug to draugiškumo, daug to vat, ir jo mokymosi per šokį, parodyti pagarbą ir panašiai, bet dar galėtų būti ir daugiau. Ir va tai, kad muzikantai irgi truputėlį pasirūpintų, tai šokėjais ir kad mergaitėms paskeltų mergaičių teises, tas būtų gerai, kad tas sugrįžtų. Bet akvilės diplominiam darbė tas buvo pastebėta, kad anksčiau buvo, kaip aš jau minėjau, atsisakyti mergaitę iššokti, nu, iš esmės nelabai tinkama, negalima ją. Nebent jau, sakau, pijokas, vos nelaikos ant kojų, tada jau visi supranta tą reikalą. Net man pasakojo, kaip buvo ekspedicija 90-ais metais per blokadą Dieveniškių krašte, ten buvo toks maišytas kraštas, kur ten reikėjo tarsi gudiškai, tarsi rusiškai net šnekėti su tai žmonėm. Sako, vienintelis būdas, jeigu tu jau matai, kad prie tavęs jau tik svyla vienas, kuris tau žiauriai nepatinka, nu, tiesiog purto nuo jo, o jisai tada vis nori, veda, veda ir veda. Tada dar buvo tokia tradicija, kad mergaitė šokdavo basos tam kaime, o berniukai jau su čebatais. Ir tie, vat, kurie jau nelabai moka šokti, kirėpilos tokio labiau, jie numindo kojas iki kraujų. Tai sako, jau tu suvaidini, kad tau neva numindė, apsivinioji ten kažkokiais raiščiais tas kojas ir tu vaidini, kad tu jau nebegali šokti. Tik vienintelis būdas išvengti, viskas, tu nieko daugiau negali šokti su nieko. Nes tu, o va čia kvylės tas tyrimas parodė, kad gana dažnai mergaitės atsisakydavo. Ir vat vaikinai sako, kad, nu, negeras jausmas, ateini kviesti ir tau sako, ne. Neįsiu aš su turim šokti, na dar suprantama, kad jeigu ten kažko laukia, aš negaliu iš tos vietos pasitraukti, arba dar kažkas tai, nu, žodžiu, gali paaiškinti priežastį, kur yra svariai. O va čia toks va jausmas, kad ne, tu man nepatinki, aš nenoriu su turim šokti. Tai, kad ir nepatinka, anksčiau būdavo įtavo šokti. Ir tiesa, dar mes turim dar tą labai didelį pliusą savo šokiuose, kas tarp kitko labai jau pakabina. Mes turim daug tokių šokių, kur su vienu pradėti, su nežinia, kuo pabaigė. Mes ten visokie. Ir kitko, aš kartais specialiai tą net skatinu ir per mokymus, kur net nėra užrašyta pagal žmonių pasakojimus, kad tu būtinai turi perėti pas kitą, bet va, ta struktūra tai rodo, kad tu gali perėti pas kitą. Tai aš tai irgi panaudoju ir man atrodo, kai kas ir buvo prilipę, va, tarkim, kai mes šokdavom trepsiuką ratu iš trijų dalių, ten perėjimas prie kito. Tai va tas yra labai gerai, kad tu gali su visais pabūti. Aš tiesą tą pamačiau Švedijoje, man atrodo, kada jie irgi turi tokių šokių, kur būtinai tu visų kitų, tu va, visus pamatai, visų veidus, visų akis, visų rankas paspaudi. Ir tas irgi būrė kaip bendruomenė. Bet kas yra, kodėl salsa, pavyzdžiui, kartais klubai, mano duktė lankė salsa, palankė, ai, nusibodo, sako. Nes su ta pačia pora dažniausiai šokė. Nežinau, gal ir yra tokių, kur pereina vis prie kito, nes tas, va, kada tas perėjimas prie kito, tai jis formuoja po truputį bendruomenę labiau stipriau. Ir net atsimenu, kai mūsų šokių klubas tik prasidėjo, buvo ten tokie komentarai, dar Loreta Jūciutė tenai rašė Šiaurės Atėnuose tokius tripselį, kaip va, sako, jaunos merginos atėjo į šokių klubą, kaip įdomu, tu gauni tokį dėduką susudiržusi, man, kad tave paėmė, bet koks jis fainas, kokius akis blizgančios. Paskui pakliūni kitas įsikvėpinės, toksai pakliūna. Ir va tas pojūtis, tos visos bendruomenės, žodžiu, labai, labai įdomus. Ir va tai yra žaidybiška. Dar kas yra. Va pas mus daug tokių šokių, kur yra kaip žaidimai. Tas pas nešliukas, ten polka keturinė, dar kažkas. Tas irgi žaidybiškumas. Na, šiuo laikiniam žmogui reikia žaisti. Mes per daug kartais būnam tokie rimti, pamir. Iš tikro, kaimo tradicijose to žaidimo buvo be galo daug.
Net apeigose žaidimai buvo privalomi, paaiškėjo, kad tas žaidimas buvo dalykas rimtas. Juokas buvo privalomas apeigose, pavyzdžiui, mirties apeigose. Tu turi juoktis, kad jisai lengviau ten išeitų ir tu turi žaisti. Tai, va, pavyzdžiui, mes kartais per mažai šitam gyvenime žaidžiam. Ir kad ateini į šokio klubą ir tu pajauti, kad tas šokis yra irgi kaip žaidimas. Ir tiesa, va, sakau, mokymas, jisai labai gerai, kad jisai irgi biški su žaidimo motyvais atsiranda. Jisai žymiai labiau pakabina žmonės, jos ilgiau išlaiko. Ir jie nesijaučia esą tarsi kažkokiam folkloriniam ansambliui, kur jie zulina programą scenai. Ir tas yra žymiai nuobodžiau.